Labas rytas, štai ir aš, o mūsų rytas prasideda, žinot kaip? Penktadienis ir mūsų rytas prasideda šit kaip. Čia man stovi pilietis ir reikės man važiuoti, ne važiuoti, o ir prisnygė. Tai man reikės eit pažiūrėti dar į galą, ar yra vietos išvažiavimai. Nes čia taip prisiparkavo, kad aš neišvažiuosiu tikrai. Gerai, dar net nepradedu šalies. Ar... Gerai, lėkiu. Žiūrėsiu, kas kaip. Nu ką, einam kartu pasižiūrėti. O, ačiū Dievui. Vietas belėkė belė. Vietos belė kiek galė. Gramba žodžiu, kiek sniego. Ačiū Dievai. Oi, kaip gerai. Kaip gerai. Kad yra solidono. Kaip gerai, kaip gerai. Kas gerai, kad yra solidono. Super. Einam, pradėsim šalį, važiuosim. Pilti kavos. Tingai čia nusivaryti margizą. Nu ką, iki Večikės 4,5 valandos, 4.24. 4 valandos 24 minutėlės. Čia taip atstovė, hebra. Nes vakar turbūt vietos nebebuvo įvažiuoti. Na, ne? Stovė ta, ne? Aš manau, kad paprasčiausiai mokėti nenorėjo ir stojo prie vartų, nes mokėti nereikia. Bet nieko, šį kartą vat, normaliai sustojo. Yra buvo taip, kad paskui pravažiuoti yra labai sunku. Kai stovi... O, ratai kasas, kasas. Biški, nu, biški sniego yra. Blam, aš vėl neprisisegęs. Tadėlė, kodėl tu neprisisegęs? Kodėl tu neprisisegęs? Dėl dar į plovyklą, bet niekur nevažiuoju. Ai, tiesa, aš ir pasidariau ne 11 valandų, o 10. Bet užsiskaito kaip 9 tik tas. Ai, o kas man. Šiandien penktadienis. Nu, gaisrinės? Gaisrinės atvažiuo. O, praleidžiu. Anke? Anglai? Ne, ne anglai. Tiesiog dešiniai pasivais. Praleidu, nu kokia šaunuolė. Dar ir žalia, kara čia mum. Nu čia kažkas nerealau. Wow! Čia kažkas nerealaus. Agirč! Nu tai gerai, kad nesugalvojau važiuoti per Olandiją, kaip visą laiką darydavau. Žinot kodėl? Todėl, kad Eurovinietę visą laiką pirkdavau online, o aš su DKV perkant dabar yra padaryta, kad tu turi firmą turbūt užregistravus ir tu turi turėti prisijungimą duomenis. Visą laiką buvo viskas gerai. Šiandien ryte bandau karačią nusipirkti ir netinka. Slapta žodis. O tai tau. Tai pasiskambinu dabar vieną kolonėlę. Vokietijos pusė dar prieš sieną. Kur galima nusipirkti euro vinijietę. Tai va, norėjau tik paklausyti, nes nėra informacijos. Tai va, paliksim Google Maps'us. Paliksim. Atsiliepimą. Kad žmonės žinotų, kad galima nusipirkti, gal kiti nežino. Nors šiaip visi perka dabar online. Arba vadybą nupirka. Aš nepaprašiau, kad nupirktų. Tai... Ir neturiu. Nors dažniausiai aš pats perkos. Viską turiu. Tai pirkaus, dabar matai, negaliu nusipirkti.
Taip, per kuos vinietis, tuo palaukime reikia grįžti. Išėsęs olam trenkimą. Vėl viskas murzina, karakčiai yra. Vėl visi langai murzini. Tai va. Tokios tos tokelės. Nieko, užsuksim dar. Cak, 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 nusiperkam karakčio vinietį. Ir lieksim toliau. Čia grinai ant sienos yra. 5 minutės gal prarasim. Ką padarysim? Yra kaip yra. Nu ką, nusipirkom vinietę 2 dienom oralio kolonėlė čia netoli sienos. Ir lėkiam toliau, lėkiam toliau į Belgiją. Žiūrėsim kaip čia bus. Žiūrėsim kaip čia bus, reikės man čia į firmą pasiskambinti. O kaip atrodo čia autohofas mažiukas toksai. Rodo, kad man trūksta 1 minutės. Kad davažiu tik į vietos. Bet aš manau, kad aš davažiuosiu. Spausim gazą ir bus viskas gerai. Svarbu dabar autobusą neužsileisti. Opa! Tai va. Čia sniego nėra, yra tik tais pašalę. Laukia -3. Būčiau per internetą pirkęs, būtų buvo daug greičiau. Cak, cak, cak ir viskas. Na, nieko, nieko. Paskambinsiu šiandien firmą, duosiu pizduliai, sakysiu ką. Vėl pakeitėt ir vėl nedavėt informacijos. Bet čia yra mūsų... Nenoriu sakyti, nes žinau, kad iš firmos žiūri. Čia yra mūsų vienas toks žmogelis, kažkada dirbęs. Tiek... Ir vadybininkų, tiek vairuotojų, tiek viskom. Ir, nu, žmogus labai daug užmiršt, jis yra atsarkings dabar už parką. Ir technikinį reikia pačiam dažnai susitvarkyti. Nes žmogus tiesiog po insulto, man atrodo, ar po infarktą. Užmirš dalykus labai. Arba tiesiog nenori prisiminti. Tai va. Kaip sakant, nežinau ir negaliu labai smarkiai apšnekėti. Bet faktas tas, kad vėl yra kažkas pakeista. Ne kažkas, o slaptažodis yra pakeista. Mano prisijungimo, kad galėčiau internetu, online, nusipirkti vinietę. Va. Nieko. Nieko nėra neišsprendžiamo. Taip? Nu va, važinėjom į Olandiją. Nesimatė ženklo. Olandija 1 kilometras. Tai vat. Parkingėlis. Aš įsivedžiau šalies pradžią biškį anksčiau. Tai dabar skorosiu. Tiesiog tiesiai pro sieną ir viskas. Nu, blembu matas. O, nesimato, žiūrėk. Mano stiklo matas ekranėlis antras. Čia parkingėlis. Čia labai dažnai sustodavo va čia kelkraštį. Kai tik įvėlė tą įstatymą čia šiais metais dėl šalies įvedimo. Ir labai daug kas stovėdavo kelkraštį ir tiesiog tiesiai į autostradą išliekdavo. Žiauru iš tikrųjų. Kiek avarijų galėjo nutikti. Tai va, Willkommen Niederlande. Va, dedu kamerą, lekiu toliau ir iki vietos liko 1:17, aš turiu 1:19. Nu va, 2 minutės atsigrėbiau. Mua. Norite, aš jums parodysiu stebuklą, kaip kamščiai būna tik tais Vokietijai. Va, kamščiais iš oro, Olandijoje. Visiškai iš oro ir visada prie Eindhoveno čia. Visada. Nežinau, naktį tai esu pravažiavęs be kamščio. Ar 6 ryto važiuoju, ar 7, visada atrodo tai. Va. Tai vat. Tai va, mano brangučiai, stovim ant sienos.
Olandijoje dar, ten yra Belgijoje. Kodėl? Ogi todėl, kad dėl kamščio aš nedavažiuoju iki vietos. Liko čia man 8 minutės vairavimo, iki vietos 17 minučių. Tai nebevažiuoju, nes per miestą reikia važiuoti Belgijoje. Tai yra pakankamai komplikuoti ir labai daug laiko susidegina. Čia maždaug apie 20 minučių reikia važiuoti. Tai va, nieko, einu biškį prigulsiu, pasidarysiu 5 minutės pauzę. Nu ir važiuosim toliau, nu po pauzės. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Net Belgijoje čia, kur esu. Prisnygė, kur anksčiau nesnygdavo. A, norit, aš jums kažką pasakysiu. Negojau kaip būdikis. Va. Tai nieko, prasėdė pas mus, va. Švizaforų miestelis. Rūkas begalinis. Ir pirmas švizaforas prieš miestą. Ir aišku, rautuolė. Oi. Nu, čia pamažu minėti, kad yra raudono šviesoforas. Išsikrausim generatorių ir greičiausiai stoviesim arba gausim kažką, kas ir po vietą. Tiksliau, po vietą aš turiu menį, nu, kad patikslinti biškį, kas yra po vietą. Tai yra Belgija, Vokietija, toks turiukas, vadinu jį vietiniu. Nes vietinis tos pačios firmos pervežimas. Ta prasme, aš jį vadinu vietiniu, jis yra tarptautinis, nes kerta ir Olandija, ir Vokietija. Iš Belgijos į Vokietiją važiuoja, bet vietinės reikšmės, tai ta pati firma, tik skirtingose šalyse. Arba irgi būna į Vokietiją turas. Aišku, jeigu bus, dar nežinau. Arba tuščias važiuosiu atgal į Vokietiją. Nėra čia, ta prasme, taip toliu. Tai. Kaip sakant, šiai minutė yra arba. O gali būti taip, kad sakė, stovėk ir lauk, ar čia pirmadienį krovinį. Nu, tai va. Gerai. Aš važiuoju, reikia susikoncentruoti. Čia aš šviesoforai. O aš šviesoforo. Ir belgai, kadangi nuostabus vairuotojai yra, galima atsipalaiduoti. Tadėlė, tu toks kračia užtinės, o tikrai, kad mėgoji. Oi, ar daug valgai? Mhm. Daug valgai? Prisipažink. Prisipažink dabar. Įvažiuojame į miestą. Įdomus faktas. Oi, raudona. Žiūrėkit, aš jums parodysiu, ar matot šitą sunkvežimį, ar ne? Parodysiu aš jums taip. Čia yra belgų ypatumai, kaip matėt rūkas, tokia pieblanda, o važiuoja su dienos šviesom. Belgijoje kaip Anglijoje, žmonės neranda, kuris jungia šviesas. A ne? Saugumo nulis. Dėl to aš Belgijoje labai nekaip jaučiaus, kai reikia man važiuoti, man nervus labai išėda jie. Oh yes, baby! Scania power! Scania power! Full speed! Ir raudona. Čia aišku rodo man raudonas kameras, sakau. Raudonas šviesoforas. Aš jums parodysiu, kad čia start zero to kurmi tu 50. Nu, važiuojam. Bum, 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 bum.
Žvieris, žvieris. Tu nachu. Nu durnis, nu. Durnis. Kiek tau tadelį metų yra? Kiek tau tadelį metų yra? 12? Panašiai. Taigi. Nepraėjo nei 10 minutėlių, o mes esame jau beveik vietoj. Aš to jums parodysiu, kur čia ta vieta yra. Mūsų su labai geru parkingu. Rodau posūkį, kolega, rodau posūkį, nesinervuojam. Oi. First person. O, taip, va. Ant nuosės. O, ne, nėra nei viena mūsų kolegos. Gal čia vėl koksai streikas yra? Tai va, čia parkingėlis. Lenkų, latvių, visko, ko čia yra. Čia va į tą būdelę reikia eit prisiregistruot. Nu va, o mes prisiparkuosim čia į šoną. Važiuosim račiuką aplink parkingą. Lema, čia gerai driftą būtų pavaryti. Vum. Kolega žiūri mane kaip kokį durnelį, galvoju, tau čia viskas gerai, kur šitas kamerą pasiėmės važinėjęs. Vlogeris, matai Vilnių, vlogeris. Filmuoji, ruodas visokias nesąmonės, ane? Kai durnelis koks. Lembo čia gal smarkiai pašalė buvo, pažiūrėjau, kaip išlaužyti ledai. Vau. Wow. Nu čia yra buvę sniego. Tikrai yra buvę sniego ir nelabai čia kas ką barsto šito aikštelį. Nors jinai miesto yra, kaip suprantu. Tai yra buvo, kai neišvažiuoji hebra. Aš tame tarpe pamiršau pasivažinėti pirmin atgal, kad biškiai atvesint padangas. Stojau ir ką, kaip stojau, taip ir nebeišvažiavau. Va, viskas apsirengiu ir einu melstis. Ha, prisidirbau nuotraukų, kad čia vietoj video ir tokie reikaliukai. Nu tai va, viskas, pauzė yra iki po 10-15, reikia paskambinti man dar, man atrodo, į firmą, nes man patinka būt pasiruošusiam ir paklausti, gal žino, ką darysiu, kai aš išsikrausiu, nes pasakysiu laiką, kada būsiu laisvas plus minus. Ir žiūrėsim, ką sakys. Gali būt, kad čia teks pasilikti savaitgėlį, gali būt, kad tušiai Vokietiją parsiūs ten, kur reduktorius kraunomės. Vat. Tiesa, jeigu kas nors mane pamatys kely, kaip atskirs mano fūrą. Turiu čia priekį lipduką, čia šuolė lipduką, va, yra tokie, va. Čia yra mano Instagramas. Ir čia yra mano Instagramas su Scanijos Griffinu. Gal žinot, kas nors, kas daro Lietuvoj lipdukus, nes turėjau čia tokį vieną, bet pasis žiauri brangios kainos yra, Vokietijoje netgi pigiau yra negu pasi, tai savo gal kas nors žinot, kur galėčiau pasidaryti naujų lipdukų, nes šitie YouTube lipdukai nebetinka man, kadangi aš pakeičiau savo YouTube kanalo pavadinimą. Tai vat. Nu ką, tadelis baigė ryšį kol kas tam karteliu, nes noriu pasiskambinti į firmą, kaip ir minėjau, ir paklaus, kas kaip kur kame, gal kažką turi jau iš anksto suplanavę, gal ne. Nu, man tiesiog patinka būti pasiruošusiam, kada žinočiau, ar gandinę susipakuoti, ar reikia visų lentų man, ar diržus pasiruošti. Vienu žodžiu, man patinka būti pasiruošusiam, bet ne visą laiką taip išeina. Nesvarbu. Tadelės išsijungia tam karteliu. Paskui grįšiu.
Nu, aš skambinu Klausu, nes nežiūrėjau net į telefoną, o pasirodo firmos telefone jau yra atsiųsti darbai, ką man daryti šiandien. Nu ir kaip galvojat, kur mes važiuosim šiandien, o mes krausimės ne gabaritą, 2,75 m, ir kur vešim? Vešim į Vokietiją. Va, atgal. Aha. Ir viskas, ir super. Ir super. Reikės tada man užsidėti adresiuką, kur važiuot ir per kur važiuot. Ir bus viskas čiki briki, kiaušiukai nėra pliki. Ir iš Viten reiks kažkur tada ieškotis jau parkingo, o parkingą aš turiu. Svarbiausia, kad nebūtų per daug vėlai. Yra arti miesto, yra parduotuvė arti. Vienu žodžiu, yra superinė vėčikė. Galima su DKV kortelė susimokėti. Nu, bus pasaka. Jeigu ten. Jeigu daugiau nieko nebeikiš man. Tai va, tada važiuosim į tą autohofą. Ir viso. Ir bus savaitgalis. Jau tada pirmadienį po biškį kilsim į viršų link namų. Ir trečiadienį man paskutinė dienytė. Cak, cak, cak. Ir aš kylu atostogauti. Šalta laukutį. Na, kaip pavažiuosim į vidų. Važiuosim į vidų su GoPro biškį lengviau telefonu filmuoti. Prisidirbau jovalą. Čia dar buvo paletės visokios blemba. Vienu žodžiu, ne man. Ne man vairuot atbuliu ir filmuot. Nu ką, viskas išsikruojam, per 6 minutės. Kadangi negabaritas, reik paspausti stebuklingą mygtuką. Važiavam prie ofiso, einu pasimti kavytės, jeigu turiu smulkių, 25 centai matrau kainuoj. Ir viskas ir pasimti. Ką, įsipylėm mineralkės, nusipirkom kavytės, mineralkė uždyka, kavytė 20 centų. Tai va, viskas, lėkėm į Vokietiją. Ką, atvažiuojam į Vokietiją, namai namučiai, reikia sustoti įsivesti šalies pradžią. Ir aišku, čia va šaunuolis taip pat sustojo, nu maladės. Maladės. Mes gal pravažiuosim, a ne? Nu, tu užsidaryk duris, nu. Mes sustosim taip. Start Deutschland. Nu, praleidžiam vieną. Praleis mane ar ne? Praleidž. Viskas, įsivedėm šalies pradžią. Oi, o mano GoPro, kad čia vis tiek neveikia taip, kaip turi veikti. Nežinau, pareis naujos batarkės. Pažiūrėsim, ar čia batarkėm batai, ar čia kamerai batai. Kam čia batai? Patikrinsim. Nu, važiuok. Čia yra muitinė. Ir kolonėlė. Ne kolonėlė, o aikštelė. Parkingas. Čia muitinės pastats, čia labai daug rusiškais, ukrainietiškais numeriais.
turkiškais, visokiais, kokiais įmanoma. Muitinės pastatas. Va. Palesti, jeigu norit. Čia jau pilotas va stovi kažkieno. Dar vienas. Laukia turbūt kažko didelė. O, kaip gražu. Autobusai va. Fūros. Lenk draudžiama. Bet ką jūs čia? Ką? Varom ir viskas. Ką jūs čia? O dabar priekį karačią lys. O aš aišku neužleisiu. Varykit, varykit. Sakant. Lenk draudžiamo, bet yra išskirtiniai. Yra išskirtiniai, kuriem viskas yra galima. Viskas yra galima. Va, dar vienas. Dar vienas išskirtinis. Va. O. VIP. O, dar vienas VIP-inis klientas. Va. Va. Oi, Rolands. Tą pačią kompaniją. Nieką, šaunuoliai. Tai paskui, vat, kamšiai ir bundas. Užlen, nors sulyst, nors lenk draudžiama, aišku, koks skirtums. Kam reikčia. Ir va. Tie visi, kur čia liekia, tuoj mes lenksim važiuodami savo juostai. Ai, kada jie išmoks vairuot, ką? Kada jie išmoks vairuot? Lek kažkur, kažkur skub, kur va, kur nulieksim? Niekur nenulieksim. Nu, kaip viską išgriaužia vokiečiai. Bus naujas kelias, šitą jau reikėjo tvarkyti. Šitą jau reikėjo tvarkyti. Nes buvo baisus. Tai va, viską va, nule. Ir vandens nutekėjimus, ir va, tiltą per naują daro. Viskas nule. Nu, nule. O, dobi? A, ne, ne, didelė. O, kada nors, kada nors atidarys? Ale, kažkada atidarys. 5 metų gal. Prisilaksta kolega. Ant posūkio, blemba ne. Nelabai kaip. Nespėjau kameros pasimti, nežinau, ar matęs ar ne. Pasižiūrėsim vidusiuką. Nelabai kaip. Nelabai kolegai. Per greit ant posūkio turbūt važiavo ir buvo bum ant šoniuko. Reik labai atsargiai. Aukštai gal pakrauta buvo ir kiek, jeigu gerai pastebėjau, mačiau, kad buvo supresuotos mašinas. Cielos mašinas, taip, suspaustos, kračiai pakrautos. Tai gal per aukštai buvo pakrauta ir aš su konteineriais, kai važinėjau, tai visada stengdavau posūkius labai lietai važiuot, nes nežinai, kaip sukrauta ir kas sukrauta yra. Va, beveik pavasaris. Ten biški dar yra pašalęs, negučio. Aš jau viskas nebetoli. Nebetoli vietos esu. Kas čia man liko? 12 minučių, 2 kilometrai. O ne, 2,7 kilometrą. Galvoju, da, gal pasiskambinti į firmą, paklausti, kas per planai pas juos. Ar jau savaitgalis, ar dar ne savaitgalis, ar ką yra sugalvoję. Lemba langs tokio murzinumą. Aš jau skyščiau, kad 10 litrų išvariau per tuos visus brudus. Nu, bet kelias turi būti neslidus. Tai, kaip sakant, geriau 10 litrų skyščiau negu kanalė. A ne, arba griovy. Oi, lemba. Gražu čia tas miestelis yra. Ne miestelis, čia tas miestas yra. Esu aš čia filmavęs, tai gal nebefilmuosiu, nesąmonį nebepezėsiu, laiko netimsiu, nes ir taip, man atrodo, bus jau labai ilgai.
išlysiu, kai kažką žinosiu. Nu va, naujienos kol kas tokios. O, plus 2 laipsniai. Uhu. Naujienos kol kas tokios. Kamštis. Ir aš nekėjau ką tik su vadybininku, tai greičiausia, kad krausios reduktorių pirmadienį. Tai turėčiau anksti darbus baigti ir bus viskas ok. Nu, bet man dar reikės pasiskambinti, negaliu taip nuspręsti. Va. Tai kol kas naujienos labai neblogos, labai neblogos. Mane džiugina, džiugina, džiugina. Nu, svarbu dabar to ant paspirtuko nenudaužti, nes man į dešinę suktis. Nu, davai. Su savo tais paspirtukais čia. Važiuok. Nu, ir būčiau spėjęs. Jeigu ne tas su savo paspirtuku. Dar čia duris kažkas pasidaręs. Svarbu nesutraiškit nei vieną. Ir viskas, mes jau atvažiavę. Nerodysiu, kad atvažiavau. Aha, nerodysiu. Viskas, atvažiavau. Tu įsivysiu greitai adresiuką, kur važiuoti į Autohofą. Ir bus viskas ok, zašybys. Tik bus dabar kamščiai dideli. Nu ką, 25 minutės ir mes išsikrovę. Ir man jau žiūriu, kad čia rodo raudonoja viskas. A2. Akiam 2 avarija raudonuoja. Nu tai važiuosim iš kitų kelių. Reik dabar pasiskambinti firmą, ar niekas nepasikeitė yra. Aš jau iš tikrųjų kaip ir pasiruošiau reduktorių krautis. Ir pažiūrėsim, kaip čia bus. Susitiksim vėliau. Gražu. Gražu. Nežinau, kiek matas, nespėjau pastebėti, nes šis blemba landžiai visur lindiniai susikalę kelio darbuose. Dar vienas va, su užlemtų veidrodėlių važiuoju. Nu, ot, Vilvos neįkalė. Man dabar būtų įkalęs, nu, bet būtų fūrai po ratais palindęs, būtų ne, ką, ne, ka, ne kažką būtų buvo. Tai va. O mes ką, mes važiuojam, liko 34 minutės, 32 km, 34 minutės, tai va, čia ledas visur, kelia. Nu, bet orai irgi gerai pasikeitė, nelabai matos per kamerą, taip tai apsiniaukė, ir rūkas, 0 laipsnių, o čia ne per seniausiai saulė švietė. Nu ką, atvažiuojam į mūsų Autohofą po truputį, kuriame megosiu šiandien, o rytoj važiuosiu į vietą. Ten toje aikštelė. Čia atvažiuoju, kad nusimaudyti, kad nuėti dušo. O paskui rytoj važiuosim į pasikrovimą. Kad nedegint bereikalo laiko pirmadienį, nueisim iš parkingo prisiregistruot ir viskas prieš 8. Tai va, laiko pilna, kaip sakant, laiko pilnos kelnės. Šiandieninė vakarinė turbūt, a ne? O čia taip atrodo. Bet reikia pravažiuoti pro... Biški pasnygė čia, ką? Ir slidu. O, kaip mum reikia pravažiuoti. Taip, plačiai varom. Kaip sakant.
Taip, aplakščiai. Va ir slyst. Pro kolonėlę. Ir turbūt varysim į savo večikę. Aišku, tu dar reikės užsipilti ir kuro čia. Šiandien tingiu. Rytoj. Galėčiau čia sustoti, bet... Čia ir sustosim, pizdu. Niekam netrukdysim, kai variklį birbinsim. Ai, tiesa, kadangi mano televizorius yra čia. Žinot, ką aš darau, kai fūra būna pakreipus, va taip va, taip va, taip va. Nes aš galvytį laikau čia va, kad tai būtų. Žinot, ką darau? Žiūrėkit, ką. Prisimokiau iš vokiečių. Iš vokiečių prisimokiau. Žiūrėkit, parodysiu bairį. Reikia išlipti lauką. Išlipti lauką reik. Čia patraukti reik už trosiuką. Čia atsidaro karočią. Nu, žiūrėkit. O. Išsitraukia malką, kuri jau yra suskilus. Kišam po padangą. Uždarom būtinai. Tada lipam į vidų. Padarom taip. O ne? Sekat? Sekat vis dar? Paspaudam čia mygtuką, kad pasidarytų langas. Pasukam mygtuką. Užsivedam. Užsivedam įspėjimas, kad išvairavau visą savo valandas beveik. Nu ką, įsijungiam bėgį. Ir... Ir šūts gaunas, nes slidų yra. Nu va, po daug darbo ir įsibėgėjimų ir gazų paspaudimų atrodo taip va. Esam užvažiavę. Esam užvažiavę. Viskas, pasiemu rankšluostį, einu susimokėti už parkingą, iš karto dušiuką ir šiandien vakare gal... Pažiūrėsiu, ar išėjus pastryminti. Gal išėjus pastryminti. Tai žaisiu biškį Call of Duty, man atrodo. Tai ačiū visiems, kas žiūrit. Ačiū visiems, kas spaudėt like. Man prasideda beveik savaigėlis. Ir tada biškį pavažiuosiu. Bet spaudžiam like, spaudžiam subscribe. Spaudžiam dingu, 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 vartelį. Ir žiūrėsit. Žiūrėsit. Pamatysit, kai gausit. Pamatysit, kai kelsiu video. Va, patys pirmieji. Tai va, dar galite ir pasidalinti. Nesupyksiu. Tai va, ačiū. Visa gero. Iki.